pranešimai gali užsipalikti ir Raskolstomo šiuminės posėdėje negalės dalyvauti. Yra Vidmanto Mateikos etikos komisijos pirmininko pranešimo, kai suprantu, norės padaryti. Ir pagrindinėje posėdžio darbo tvarkyje, kaip ir komitete svarstėme, buvo 14 klausimų, bet pagal vyriausybės atstovės ir tarybos narių pastebėjimus, siūlymus, pirmą klausimą išimti iš darbotvarkės ir išimti šeštą klausimą. Tai kas už tokio darbotvarkę? Prašau balsuoti, kas už. Kas prieš, susilaikė, nėra. Dėkuoju tarybos nariam. Taip, pirmasis tada klausimas yra dėl šimtuojamas savivaldybės tarybos veiklos reglamento išimtas klausimas ir sekantis sprendimas dėl šimtų rajono savivaldybės tarybos 2017 m. gegužės 25 dienos sprendimo numeris 1/1/27 dėl šimtų rajono savivaldybės Seniūnaičių rinkimų tvarkos aprašo patvirtinimo pakeitimo. Prašau tarybos nariai, ar turėsite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. Kas prieš, susilaikė, nėra sprendimas priimtas vienbalsiai, dėkoju. Trečiasis sprendimas dėl šimtuojamo savivaldybės 2017 metų biudžeto galimybę pakeitimo. Prašau. Gracias.
šalies vykdamas ir paimti netekusių galią kandidatuojamas savo žodžiu, kad jie būtų metų sėsti į pačios dienos sprendimą, vieną 1907, gal kažko konkurenciją šiandieną savivaldybės ir pačios savivaldybės institucijų pasirinkimą. Vietos tarybos nariai, ar turite kitą klausimą? Jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti, kas už, kas prieš, susilaikė, nėra sprendimas priimtas 18 už vienbalsiai. Sekantis sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės triukšmo prevencijos 2017-2018 metų veiksmų plano patvirtinimas. Prašau. Širvintų rajono savivaldybės taryba sprendimo projektą dėl Širvintų rajono savivaldybės triukšmo prevencijos 2017 metų veiksmų plano patvirtinimas. Planas patvirtinimas iš 10 dalykų. Prašau, ar turite pavaduoti klausimų? Jeigu klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už? Kas prieš? Susilaikė? 17 už, vienam susilaikus. Sprendimas priimtas. Dėkojame pavaduotojui. Sekantis sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės sprendimos 2016 metų gruodžio 19 dienos sprendimo numeris 1/352 dėl Širvintų rajono savivaldybės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymo nuostatų dydžių nustatymo metodikos patvirtinimo papildymo. Prašau. Administracijos direktoriaus pavaduotoja Ona Pečkaitė. Po vyriausybės atstovės pastabų truputėlį keičiam pavadinimą to įsprendimo projekto, ne dalinio pakeitimo, o papildymo. Tai po pataisimų skambėtų taip dėl Širvintų sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės tarybos 2016 metų gruodžio 19 dienos sprendimo numeris 1/352 dėl Širvintų rajono savivaldybės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą nuostatų ir dydžių nustatymo metodikos patvirtinimo papildymų. Papildoma yra 7 punktų. Širvintų rajono savivaldybės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymo nuostatai ir dydžių nustatymo metodiką pradedami taikyti 2018 metų sausio 1 dieną. Tarybos narys, ar turite administracijos direktorius pavaduoti klausimą? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už? Du. Kas prieš? Susilaikė? Ne. Prieškai už vietiems susilaikė, sprendimas priimtas. Dėkoju. Sekantis sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybei nuosavybės teisė priklausančių turto valdymo, naudojimo ir disponavimo jų ataskaitos patvirtinimo. Prašau, Robertas Matulis. Patvirtinimo projektas, kurio prašoma patvirtinti Širvintų rajono savivaldybei
nekeiskit, ką aš esu pasakęs. Aš, pavyzdžiui, balsuosiu prie pateikimą ir nepradėkite. Jūs išreiškite savo išvežiojimus. Savo valią, rankos pakėlimą, balsavimą, kaip ir tarybos narys, ar buvo balsuoti, kas už tai, kad palikti buvusią tarifą, nulis kablelis, nulis už tai. Dabar penki. Kas už tai, kad nulis kablelis, nulis vienuolika padidinta tarifą? Aš noriu paklausti, dar vieną kartą. Jūs teisingai vedate šitą posėdį ir taip tęsiate klausimą. Prašau, kad esate taip, kaip pagrindinė. Gerbiami tarybos nariai, kas esate prieš tai, kad palikti 0,08 tarifą? Gerbiami tarybos nariai, kas susilaikote, kad palikti tarifą 0,08? 16 už tai, kad palikti seną 0,08. 16 ir jūs susilaikėte, tai aišku, sekančio sprendimo net nėra ką balsuoti. Gerai, tai pasiekėme senas tarifas, ačiū tarybos nariam. Vykdytas sprendimas dėl pritarimo reorganizuoti UAB Širvintų komunalinį ūkį ir UAB Širvintų šilumą. Pateiktas sprendimo projektas, kuriame. Gerai, gerbiamas Andriau, jūsų ne pirmą kadenciją esate tarybos narys ir jūs žinote, kad ne žiūrės sugalvoja šitą tvarką, bet yra tvarka užsiregistruoti prieš tarybos posėdį, kokiu klausimu turėsite. Aš manau, į tai atkreipsite komisiją, nes tai yra reglamentuota, kaip tarybos nariai turi nusišalinti nuo klausimo. Prašau, esate. Tai aš sprendimo projektas, kuriame prašome tarybos pritarti UAB Širvintų komunalinio ūkio reorganizavimui, priimti ją prie UAB Širvintų šilumą. Tarybos nariai, prašau, turite klausimą. Kadangi šis arba panašiais skambantis klausimas buvo praėjusiais metais, aš uždaviau klausimą ir šiandieną dar man jis neaišku, kaip tai galėtų atrodyti, kadangi 2016 metų sausio pirmą dieną įsigaliojo įstatymas, kad šilumos tiekėjas negali būti ir pastatų administratorius. Toks klausimas būtų. Kaip šita problema bus sprendžiama sujungus dvišitas įstaigas, kadangi komunalinis ūkis yra pastatų administratorius, šilumos tinklo tiekėjas, pataps vienu ir tuo pačiu. Prašau, administracijos direktorius. Ačiū administracijos direktoriui už išsamų atsakymą, prašau, kas jums. Dėkite, kad kaip buvau sakęs, tai čia iš tikrųjų, čia tam, kad pasisavinti šeimos ūkio pinigus ir žmonių pinigus, tam, kad galėtume priimti visiems. Žiūrėkime, ką šiandieną vykdo komunalinis visokas paslaugas teigia, kas pagal mūsų pavedimą tarybos, tai yra ir administravimas, ir miesto tvarkymas, ir, sakykime, vykstantį, nors ir tai, vienų namų būtų renovacija. Tai iš tikro, jeigu mes manome, kad tai yra labai svarbus momentas, dėl to jautriausia ir brangiausia paslauga vis dėl to, kad jame bebūtų, tai yra šiluma. Ir žmonės puikiai turi žinoti, už ką moka, kiek moka ir kodėl jie moka. Jūsų klausimas. Tai toks yra klausimas. Aš noriu, jau šiandieną mes atvykdom ataskaitas, jau komunalinis ūkis buvo įsiskolinęs 50 tūkstančių. Turėjo tokią skolą ataskaitą, buvo nurodyta. Tai ką jūs norite, šitą skolą nurašyti arba tą skolą paslėpti bendrame katile, bendrame biudžete su šilumos ūkiu, ar tai bus gerai, ar tai gyventojai bus gerai. Prašom užduoti konkretus klausimus. Ar gerai, klausimas? Ar bus gerai? Kaip tai veiks? Kaip įsivaizduoja tos sistemą? Kaip tai veiks? Ar gerai? Gyventis. Aš manau, kad gerai pasakyti. Tada aš labai trumpai atsakysiu, šitą įstaigą veiks labai gerai. Kiek metų? Gerbiami tarybos nariai, ar tą turėsit klausimų, lygiai taip pat kaip ir visi darbai ir projektai mūsų vyksta ir veikia puikiai visiškai nežiūrint jūsų elementarius kaltinimus ir išmeižimus, kad jūs
tarybos narė, ar dar turite klausimą, klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. Kas prieš? Susilaikė? Keturi. Prieš. 11 už, 4 prieš, 2 susilaikė, sprendimas priimtas. Sekantis sprendimas dėl pritarimo buvo šiluma visuotinėme akcininkų susirinkime, svarstumai klausimas. Pateiktas sprendimo projektas, kuriame prašome šiandienos tarybos, prašome nuspręsti, kad 2017-2026 dienos vykstančiame UAB Šiaulių šiluma visuotinėme akcininkų susirinkime, balsuokime už svarstumais klausimas. Klausimai yra tarybos sprendime. Tarybos nariai, ar turite klausimą? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. Kas prieš? Susilaikė? 11 už, prieš 4, 2 susilaikė, sprendimas priimtas, sekantis sprendimas dėl Širvintų savivaldybės išlaidų. Dėl Širvintų savivaldybės 2017 metų užimtumo didinimo programos patvirtinimo dalyvauja. Taip, mes gavom vyriausybės atstovo pastabas ir siūlome šį sprendimą papildyti 16 kablelių sąskaitų punktus, kuriais norime papildyti. 16.3 papunkčių už priemonių gyvenimą atsakingas savivaldybės administracijos ūkio plėtros skyrius 22 punktų, vidutinė vieno asmens dalyvavimo programoje kaina 1500 eurų, 23 punktų, 2018-2020 metų programai prognozuojamas nemažesnės programos dalyvių skaičius. Įvertus 2017 metų programos įgyvendinimo rezultatus pagal politikus tikslinamos einamųjų metų programos priemonės. Ir atitinkamai pasikeičia punktų eiliškumas. Prašome papildyti ir balsuoti už su papildymais už šį sprendimą. Tarybos nariai, prašau, ar turite klausimą? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. Kas prieš? Susilaikė. 17 už, vienam susilaikė, sprendimas priimtas. Tarybos posėdžio klausimai yra baigti, dėkoju tarybos nariam, prašau, tarybos narys, tarybos komisijos pirmininkas pranešimą. Diena, gerbiami tarybos nariai, gerbiama merė, gerbiama administracijos direktorė. Etikos komisijos pirmininku esu dar vis ir dirbu jau 2 metus. Ir šis darbas nėra lengvas ir tikrai komisija dirba atsakingai ir intensyviai. Gauname raštus ir sprendžiame daugelį susijusių su mūsų rajono veiklo klausimų. Nemažai gauname iš vyriausios etikos tarnybos ir iš kitų institucijų, tad darbas yra svarbus ir, manau, jo svarba yra tikrai reikalinga mūsų rajonui. Bet etikos komisija susiduria su begale problemų. Etikos komisijos turi susekretoriavimo darbą, kurį pagal reglamentą užtikrina administracija. O ką tai reiškia? Tai reiškia paskiriamas sekretorius, kuris padeda ir administruoja visą dokumentaciją ir susijusius tos klausimus. Aš kaip etikos komisijos pirmininkas gan man šiek žiūrėjau į šią problemą ir stengiuosi prisitaikyti. Administracijos direktoriui buvo siūstas netgi raštas ir paklausimas, kada etikos komisijos pirmininkas gali naudotis sekretorio paslaugomis, kadangi tai dubliavosi su kitom pareigybėmis. Ir atsakymą gavau tokį lakonišką, tai yra perspės ir pasakys, kad sekretorius tikrai dalyvautų procese ir dirbtų etikos komisijai. Tada, kai tuo metu nieks nieko buvo nereglamentuota. Buvo jau vieną kartą svarstomas už neveiklumą, už atsakymų nedavimą. Etika pati svarstė mane. Deja, tas gali kartuotis ateity, kadangi šiandieną turime svarstyti taipogi ne vieną klausimą ir mane yra ignoruojama. Ignoruojama tai, kad neatsakinėjama mano elektroninių paštus,
prašymų buvo išsiųsta, kad surengti posėdį, nes sekretorius atlieka tam tikras funkcijas, įsiuntinėja tarybos nariam, kurie priklauso etikos komisijai ir tokiu būdu organizuojama darbą. Šiandien atėjus į tarybos posėdį, sužinau, kad dabartinė, kur yra paskirta sekretorė, jinai nedirba jau šio darbo. Tai kaip mes įsivaizduojame komisijos darbą, kai etikos komisijos pirmininkas nežino apie pasikeitimus, niekas jo neinformuoja apie pasikeitimus. Ir tai gali būti vėl taipogi apkartintas kaip neveiklumas kažkoks tai, iš mano pusės. Tai va, gerbiami tarybos nariai, noriu informuoti tai, kad šitoje vietoje tikrai yra problema. Niekas jos nesprendžia, galbūt specialiai tai yra daroma. Daro prielaidas. Ir gerbiamas mėrės ir administracijos direktorius prašau, kad tokie dalykai būtų suderinti pakeitimai ir ateityje tokių dalykų nepasikartotų. Ačiū. Skambėjo verkiančio tarybos laiko tarybos nariai, galima aš labai Ačiū už greitą, konkretą, efektyvų tarybos. Pažeidėme jau ne vieną atsakymą.